Taigi labas vakaras, gerbiamoji publika. Labai malonu jūs visus pasveikinti susirinkusius šį žiemišką vakarėlį Lietuvos muzikos ir teatro didžiojoje salėje, o taip pat visi tie, kurie laukia mūsų renginio prie televizijos ekranų. Būkit pasveikinti ir jūs. Šį vakarą mes tikrai labai džiaugiamės, galėdami jums dalinti savo muziką ir pakilę nuotaiką. Šį vakarą jums koncertuoja liaudies instrumentų katedros studentai ir dėstytojai. O skambės lietuvių nacionaliniai instrumentai – kanklės ir birbynės. Koncerto pradžioje girdėsite Jurgio Gaižausko pjesę Vakaras prie šventosios. Ja atliks bakalauro studijų studentė, antro kurso studentė Ūla Paliokaitė. Ji studijuoja daktarės docentės Aistės Bružaitės kanklių klasėje. Kviečiu klausytis. Thank you.
Į sceną kviečiu vieną iš jauniausių mūsų katedros birbininkų, Rojų Kovalkovą, kuris studijuoja lektoriaus Kestučio Lipeikos klasėje. Ir jis mums atliks Vytauto Mikalausko siuitos Tėviškės keliais ketvirtąją dalį – Sutemos. Jo koncertmeisterė Viktorija Avdejeva. Taigi vėlgi birbinę keičia kanklės. Kviečiu Viktoriją Gečaitę. Ji yra magistro studijų pirmo kurso studentė, docentės, daktarės Aistės Bružaitės klasėje. Ji atliks latvių kompozitorės Natalijos Mundos kūrinį Jei aš tave užmiršiu.
tuojau pat į sceną ateis dar viena kanklininkė. Jos užduotis šiandien atskleisti jums Šiaulių kompozitoriaus Algirdo Brūžo kompoziciją, tai yra koncertą kanklėms Gedula Nendrela. Tai yra Saulė Zadesenec. Ji yra bakalauro trečiojo kurso studentė, ji studijuoja docentės Jolantos Babaliauskienės kanklių klasėje. Šį kūrinį jai padės atlikti koncertmeisterė Lina Vaitkuvienė. Taigi pasitikime. Thank you.
tęsime mūsų koncertą. Kviečiu Jokūbą Vaitelę. Tai yra jau antrasis šiandien pasiruošęs mums muzikuoti birbynininkas. Jis yra bakalauro ketvirto kurso studentas, lektoriaus Kęstučio Lipeikos klasėje. O jis mums atliks garsiausių įvardyjimų Danijos klasikinės muzikos kompozitoriumi Karlo Nilseno fantazijos dvi dalis. Tai yra romansas ir humoreska. Jokūbui talkins koncertmeisterė Viktorija Avdejeva. Kviečiame.
Toliau koncerto programoje girdėsite prancūzų arfininko ir kompozitoriaus pjesę Amarantis. Tai yra Bernardas André Amarantis, o jį atliks Gabija Tatlauskaitė, jį ketvirto kurso studentė, docentės daktarės Aistės Bružaitės klasėje. Taigi kviečiame Gabiją.
Man labai malonu pristatyti kitą atlikėją, kanklininkę Rūtą Budrytę. Ji jau antrosios magistro pakopos studentė, antrojo kurso ir taip pat studijuoja docentės daktarės Aistės Bružaitės klasėje, o ji šį vakarą atliks prancūzų kompozitoriaus Kamilio Sensanso Fantazija arfai opus 95. Kviečiu klausytis.
Thank you.
dabar į sceną pakviesiu duetą Kanklės ir Birbynė. Tai patys jauniausi mūsų katedros studentai Karolina Tumenytė Kanklės ir Rojus Kovalkovas. Jie studijuoja mano kamerinio ansamblio klasėje. O jų kūrinys tai yra kaunietės kompozitorės Zitos Bružaitės noveletė Ilgės. Thank you.
magistro studijuose studijuoja taip pat ir mūsų Aušrinė Ulinskaitė. Tai yra docentės daktarės Aistės Bružaitės studentė. Ji šiandieną pasirinko Alfons Hasselmans pjesę Gitana. Čigonė. Aušrinė Ulinskaitė.
dabar pristatysiu dar vieną lektoriaus Kęstučio Lipeikos klasės studentą. Tai yra antro magistro kurso studentas Viktoras Rimša. Jis muzikuoja tenorinę birbynę. O jo šios dienos atliekamas kūrinys tai Fausto Latėno pasadoblis. Jo koncertmeisterė Viktorija Avdėjeva.
kai lietuviškos kanklės skambina latvių kompozitorių kūrinius, neretai tai yra latvių koklininkių kūriniai. Ir tai yra tikrai labai geras pavyzdys mums Lietuvoje, kad labiausiai, geriausiai jaučia instrumentą tie, kurie groja tuo instrumentu. Tai nesakau, kad mes negalim to daryti, bet tikrai labai pavydžiai žiūrim į latvių kompozitorės ir kompozitorius, kurie savo instrumentų įrašo daug įdomių kompozicijų. Lauryna Labutytė, pirmo kurso magistro studijų kanklininkė Aistės Bružaitės klasėje, atliks būtent tokio pobūdžio kūrinį, tai yra Kristinė Dmitrieva. Ji yra latvių kompozitorė, pati koklininkė, ir ji sukūrė nuostabiai įdomų kūrinį keturi žaidimai. Taigi, labai tikimės, kad Lauryna Labutytė įveiks juos. Kviečiame.
Kitas kūrinys – tai puikaus bendradarbiavimo mūsų kanklininkių su jaunosios kartos kompozitoriais, kurie pažinę mūsų instrumentų galimybės tikrai suranda naujų išraiškos priemonių ir įprasmina visą tą meninį vaizdą. Aš kalbu apie jaunosios kompozitorijos Julijos Kostinos kūrinį Pokalbis dviems. Ji atliks mums antro kurso studentė Ūla Paliokaitė ir Saulė Zadesenets. Jų dėstytoja docentė Jolanta Babaliauskienė kamerinio ansamblio klasėje. Taigi, tai yra vienas iš tų kūrinių, kuris tik tai įrodo, kad jaunoji karta vis atranda naujai mūsų instrumentus ir tikrai dar ne viską mums pasakė ir visas mintis atskleidė. Kviečiu duetą.
Kad scenoje ateitų visi atlikėjai, kurie dalyvaus kitame kūrinyje, aš labai trumpai priminsiu, kad Giedrius Svilainis, sukūręs koncertą akustinėms ir įgarsintoms kanklėms Baltai sugrįžta, pasakoja apie tai, kad mūsų protėvių religija dar juntama mumyse ir šiomis dienomis. Pasaulyje keičiasi tik materija, o mūsų prigimtis išlieka ta pati. Šį kūrinį solo atliks docentė daktarė Aistė Bružaitė. Taigi, Baltai sugrįžta. Pirma dalis – Saulė gyvybės davėja. Antroji dalis – Mėno. Vaisintojas, laikas, gyvybė. Scenoje liaudės instrumentų orkestras, vadovai Aistė Bružaitė ir docentas Egidijus Ališauskas. Dirigentas Viktoras Rimša.
paskutinis šio vakaro kūrinys mūsų programoje Eduardas Balsys Skerco. Atlieka liaudies instrumentų orkestras, dirigentas Viktoras Rimša, Modesto Barkausko dirigavimo klasės magistras, orkestro vadovai, docentė daktarė Aistė Bružaitė ir docentas Egidijus Ališauskas.
Brangus mūsų šio vakaro klausytojai, čia salėje ir toli už ekranų, tikrai labai dėkojame jums, kad jūs skiriate savo laiką. Mums taip reikalinga, nes tik tai jūsų šiltos katutės, jūsų gyvybingi žvilgsniai mums padeda ištverti taip nelengvą sunkmetį, kai mes negalime dažnai būti scenose, kai mes atskirti nuo tikrojo klausytojo kvėpavimo, širdies, jausmų. Taigi šis vakaras buvo ypatingas. Ir aš manau, kad tai tikrai kvepia Kalėdom, nes mes vėl drauge. Stiprinkim vieni kitus, bet tuo pačiu ir saugokim. Taigi saugių, šiltų, džiaugsmingų, paslaptingų ir šiaip visokio gerumo pilnų ateinančių švenčių. Taip kad labai dėkoju jums ir iki kitų gražių susitikimų scenoje. Dėkoju.